čia gyvena mano heiteriai. Ta prasme, nerealiai. Visa brigada. Nerealiai, eina savo, tiek arklių ir net nelabai baidėsi. Bet čia gali būti tie arkliai, kurie kažkada buvo darbiniai. Šitas jauniklis tai iš viso. Nemanau, kad kada buvo darbinis, kuris labiausiai buvo toksai drąsiausias prie manęs prieiti. Na, bet matos, jie mato žmonių, tai jie mažiau baikštų žmonėm. Bet su Rumunija yra tokia situacija, kad apskritai Rumunijos delta jau keli šimtai metų, jau daug šimtų metų gyvena laukiniai arkliai. Ir 2000-4000 arklių skaičiuojama yra pačioje deltoje. Ir 2000 arklių gyvena lėtėja miške. Tai aš tą mišką praplauksiu, jisai tarp yra netoli Sulinos, truputį šiauriau, taip iš dalies ten, kur aš ir arkluosiu. Ir dar ypač arklių populiacija padidėjo po 90-ųjų metų, nes 90-aisiais metais Rumunijoje uždraudė kolektyvinius ūkius ir arkliai tapo iš dalies nenaudojami tiesiog. Ir jo žolė, ir juos dar kainavo išlaikyti ir panašiai. Ir čia vietiniai žmonės sakė, kad būtent po tų metų tiesiog labai daug ūkininkų paleido tos arklius. Va tai va, į laukus, į miškus, į deltą, nes nebuvo su jais ką daryti. Išlaikyti tai reikia, o brangu ir tu jų kaip ir negali niekur panaudoti. Tai va tas irgi padidino tą visą arklių populiacija ir netgi atsirado netokia problema. Jie nėra kontroliuojami deltoje ir jų vis auga, kiekis didėja. Ir net ten rašo, kad jie turi kažkokią infekciją, todėl nelabai kažkur gali būti kitur transportuojami. Buvo bandoma transportuoti, taip pat vyksta tokia kaip ir nelegalūs dalykai su šitais laukiniais arkliais, kad jie rumunų irgi yra šiaip nelegaliai gabenami, parduodami ir panašiai, tose fūrose jie ten dvesia. Tai vyksta tokių nelegalių dalykų Rumunijoje, nieko keisto. Tai va, todėl ir negaliu sakyti, kad jie yra laukiniai. Turbūt
sunku pasakyti, kuris laukinis, kuris ne. Bet čia kaip rašo, tie laukiniai arkliai, kurie jau deltoje, jie yra gan žemi, tokie tvirti, ne tokie kaip Amerikos mustangai. Todėl manau, kad šitos, kuriuos mačiau, tai buvo tiesiog kažkada darbiniai arkliai, o dabar tiesiog žirgeliai palei Dunojaus krantą vaikščiantis ir ieškantis žolytės. Na, vienas iš faktorių, kaip laukinis arklys turėtų atrodyti, tai iš dalies karčiai turėtų būti visiškai nenukirpti, jų plaukai turėtų būti tokie kaip mano, neprižiūrėti, suvelti ir ilgi, bet kai kurių iš jų buvo nukirpti, tai va, sunku pasakyti. Bet kokį atveju, kai pamatai dar tokį pulką arklių ir jie žirgų nelabai baidosi tavęs, tai yra kažkoks kosmosas. Bet sakau, manau, nesibaido dėl to, kad jie pripratė prie žmonių. Čia tas gyvybės vyksta, judesys vyksta Dunojaus pakrantėse, o jie irgi pakrantėse, tai jie visą laiką su žmonėms susiduria. Nu va, bus įdomu pamatyti, va, kaip priplauks jau pačią deltą, tą mišką lėtėjos ir kaip ir turėčiau pamatyti arklių, o jeigu nepamatysiu, mačiau, YouTube yra net su dronu nufilmuoti tie laukiniai arkliai, tai ten būriais laksto. Tai va, kaip bus, matysim. Eik tu savo, aš negaliu patikėti. Aš skaičiau apie juos, aš žiūrėjau dokumentiką, bet jau galvojau, neįmanoma, buvo melas. Bet aš radau. Pradžiui galvojau, sudžiuvęs, senas, miręs jau. Bet jis gyvas. Galva krūta. Eik tu savo. Geras vešlys. Sveikas, drauguži. Įdomus faktas tai, kad aš prieš kelionę žiūrėjau dokumentikas. Ir būtent dokumentikoje akcentavo, kad Austrijoje yra keliose vietose, ar ten net vienoje vietoje yra toks kaip regioninis parkas, rezervatas. Nu, tikrai saugoma teritorija, aš ją praplaukiau. Ir ten galima sutikti vėžlių. Ir nes ten ir vanduo švaresnis ir panašiai. Aš taip ir nepamačiau, šnekėjau su vokiečiais, šnekėjau su austrais. Sako, niekad gyvenime nemačiau vėžlio Dunojuje. Dokumentika nemelavo. Aš nemanau, kad jisai atplaukęs nuo jūros. Nu gal, nežinau. Geras. Vėžliukas. Nebijok. Senučiukas jau visiškai. Jisai jau gal net nelabai ir vaikšto klausimas, nes dabar Dunojus taip nusėdęs ir čia matosi šviežia tokia linija nusėdimo. Čia dar jau sausa, čia jau senai buvo vanduo, čia dar visai gal nesenai buvo ir jisai toks ant tos linijos, tai net nežinau. O, krūta, brolytis.
ir pats nupėdino iki vandenuko. Ką? Ilsėkis, mažylė. Ačiū už galimybę tą sutikti. Nes tu sudavėjai man viltį, kad visgi dokumentika buvo nemelaginga. Ir visi vietiniai, kurie sakė, nėra matę vėžlio. Vadinasi, aš pamačiau tai, ką kiti žmonės per daug metų gyvendami prie Dunojaus nepamato. Čia bambino. Šimtas 99 kilometrai iki Juodosios jūros. Čia jeigu vidurinė juosta plaukiant. Man reikia 42 dar 2 kilometrus pridėti prie šito skaičiaus. Nu, bet žodžiu, artėjau. Artėjau link jūros. Labas vakaras visiems. Šiaip rinkausi, kur šiandien apsistoti, kur mesti palapinę. Tai čia vienas krantas, čia sala ir ten kitas krantas. Ir žiūriu, kad tarp šito viso dalyko yra didžiulė sala su tokiu smėlingu iškišuliu. Ir tas iškišulys matęs iš Google Maps'o. Nu, galvoju, reikia stoti, viskas. Ir tada dar kaip tyčia vakare vėjas pakilo iš rytų. Tada galvoju, kur čia man pasistatyti palapinę, nes dabar saulė ten nusileido, tai vadinasi, iš ten pakils. Tai jeigu aš pasistatau kažkur čianais, man ryte realiai visą pusdienį kepin žiauriai saulė, o aš kaip ir nusprendžiau, imti ir to laisvadienį, blembački, jau toksai jaučiasi nuovargis, jau iš dalies kapoju beveik 2 savaitės be polsio. Tai nusprendžiu iš toj visai neblogoj vietoj apsistoti ir to ilsėsios. Tai pasižiūrėjau, čia visai prie tų krūmų kaip ir nieko yra tų viečikių, tarkim čia nais, bet vis tiek, ta rytinė ir pietinė saulė dar gan mane skrudins stipriau. Taip, o kai į vakarą bus ta maloni saulė, aš jos nebematysiu. Gerai, galvoju, šitą vietą kaip ir nieko, bet vis tiek atkrenta. Plius dar ir vėjas. Tai jeigu dabar man čia tas vėjas, jisai dar kils, pasižiūrėjau per mepsus, tai man tas smėlį pūsi palapinė, jeigu čia statysios. Tada toliau ėjau, apsižiūrėti, kur čia galima. Tada čia radau tokią viečikę. Nu, kaip ir nieko. Kaip ir kas liečia saulę, pasistatyčiau giliau, tai uždengtų man to saulutės tie krūmai, bet vėjas tikrai matos stiprus, kažkodėl čia užkilo. Dar šiandien kaip tik norėjau sakyti, va, puiki diena be jokio vėjo, nu kaip tyčia, va, į vakarą sukilo. Nu ir galiausiai ateinu už tų krūmų ir bam, super viečikė, ta prasme užstoja vėjo. Ir rytinė ir pietinė saulė bus užstota krūmų, o ta vakarinė, kur tokia jau neperkašta, bus
pats tas į palapinę. Super. Negana to, turiu privatų jachtklubą. Privačią prieplauką. Baidarę įsiplukdinau. Buvo ir kita. Irgi tokia visai graži. Bet matau, kad pasižiūrėjo visur molis aplinkui. Tai tokia, man jau molis iki gyvo kaulo įgryso. Šiaip pasilgau tokių krantų, kur būtų smėlis arba žvyras, bet labai mažai tokių krantų. O ten smėliukas. Tai susimečiau visus daiktus ir viskas. Rytoj čia būsiu pakritęs ir kame svarbiausia, man reikėjo susirast tokią nakvynę. Tokią laisvadienio vietą, kur būtų internetas. Tai čia visai neblogai, 4G dega. Bus pats tas kažką pasukti video. Jo, šiaip nuovargis jaučiasi. Nu vis tiek. Aš ilsėjausi praeitą pirmadienį. Nu tai va, o rytoj bus rytoj sekmadienis, nu tai ateinantį pirmadienį bus 2 savaitės, kaip be poliso varau. Tai jau gal pakrisiu truputį. Jo, gerai. Šiandien miegosiu be žadintuvo. Išsimiegosiu. Bus gerai. Apskritai šiandien tokia pilnos kelnės laimės, džiaugsmo, būrys žirgų, dar tas vėžlys, eina sašiusą kosmosas, dienelė, tai 10 balų, 10 balų. Ne visas tokios būna, bet šiandien 10 balų. Tai gero jums sekmanio vakaro, mūsų jau 61 tūkstantis, ačiū, kad esat kartu, susimatysime rytoj. Čiau.